Grigorijus Grabovojus. Cheminių elementų sudėties normavimas, koncentruojantis į skaičius. Energijos atstatymas. 4, 9, 1, 8, 9. Video sukūrė Sigutė. Kai baltymas patenka į endoplazminio tinklo kanalus, kuriais pernešamas į tam tikras ląstelių dalis, organizmo augimui ir funkcionavimui būtinas nuolatinis ląstelių dalijimosi procesas, tam, kad naujos ląstelės pilnai atitiktų genuose užkoduotą sandarą. Būtina, kad iki ląstelių dalijimosi DNR padvigubėtų ir kiekviena ląstelė gautų savo DNR molekulių rinkinį. DNR replikacijų normavimas nukreipiamas amžino gyvenimo išvystymui su skaitmenų eilute 6, 4, 1, 8, 4, 9, 8, 9, 8, 9. Skaičių eilutė 2, 9, 1, 6, 4, 8, 7, 1, 9, 3, 9, 8. Normuoja ir nukreipia amžino gyvenimo helikazių veikimą per vandenilinius ryšius, kad pasiekti dinamišką mikropasaulio proceso amžinai vystymosi normos srityse. Ačiū.